Mantas Kominikas, Opel Calibra, numeris 110, motoras 2,5 litro, arklio galių rašo 125. Taigi pirmasis kvalifikacijos turas. Trys litrai, 200 arklio galių. Labai įdomus miestas Lietuva. Reikia paieškoti miestą. Pėstyti turi grįžti atgal ir iš naujo prisisteidžinti. Taigi du draugai. Tačiau, aišku, greitesnis Audi Coupe Quattro, 2.2 turbo. Arklio galių, sakė, daugiau nei 220. Abu du vilniečiai. BMW prieš Audi. Audi prieš BMW. Aštuonias lemputės, kad abu yra pasiruošę. The grid.
as they move through the computer. What did they look like? Ships, motorcycles. Where the circuits like food ways. I kept dreaming of a world I thought I'd never see. And then, one day, I got in. Yeah!